Dabar keletas trečiadienio naujienų trumpai. Prancūzijos teisėsauga šiandien turi nuspręsti, ar pradėti formalų tyrimą dėl susirašinėjimų platformos Telegram įkūrėjo ir vadovo Pavelo Durovo. 39 milijardierių sulaikytas praėjusį savaitgalį. Šaltinių teigimu, Durovas įtariamas 12 nusikaltimų susijusių su nenoru savo platformoje pažaboti ekstremistinį ir nusikalstamą turinį. Leidinys Politikos skelbia, kad arešto orderį Prancūzijos pareigūnai išdavė dar kovą. Be to, ieškomas ir kitas Telegram įkūrėjas, jo brolis Nikolajus Durovas. Jungtinių valstijų specialusis prokuroras Donaldui Trumpui pateikė patikslintus kaltinimus dėl mėginimų pakeisti 2020 prezidento rinkimų baigtį. Ankstesnėje byloje jis išteisintas aiškinant, kad prezidentai negali būti teisiškai persekiojami už veiksmus, kuriuos atliko vykdydami oficialius įgaliojimus. Atnaujintame ieškinyje Trumpui keliami tie patys kaltinimai, bet apie jį kalbama ne kaip apie buvusį prezidentą, o kaip apie tuometį kandidatą į prezidentus. Respublikonų kandidatas naujus kaltinimus vadina siekiu atnaujinti raganų medžioklę. Vyriausybė patvirtino Seimo rudens sesijos darbų programą. Tarp svarbiausių planuojamų įgyvendinti projektų – kitų metų valstybės biudžeto projekto pateikimas, pensijų kaupimo sistemos pokyčiai, mokesčių sistemos peržiūra, taip pat įstatymas dėl Tauragės ir Šilalės karinių poligonų įsteigimo bei ratifikuojamas Lietuvos ir Vokietijos vyriausybių susitarimas dėl gynybos. Kitamet Vilniuje atsiras viešasis vandens transportas. Sostinės savivaldybė plečia visuomeninio transporto tinklą. Vilniuje keleiviai galės ne tik važiuoti autobusais, bet ir plaukti laivais Nerimi. Upėje iš viso ketinama įrengti 14 naujų prieplaukų. Manoma, kad 30 vietų elektra varomo katamarano paslaugos asmeniui kainuos nuo 3 eurų. Tokių laivų savivaldybė planuoja įsigyti 8. Iš viso 10 metų laikotarpiui tai kainuos apie 15 milijonų eurų. Ir bus kelios stotelės, pradžiai nuo Žirmūnų paplūdimio, tada apsilankant skirtingose tiltuose, žaliajam, baltajam ir kituose, ir baigiant Žvėryno tiltu, kelionė truktų apie 45 minutės per visą atstumą. Katamaranai bus apie 30 vietų, pritaikyti ir negaliesiems, uždengti nuo lietaus, išlipami iš abiejų pusių. Ispanijoje įvyko tradicinis pomidorų festivalis, per kurį tūkstančiai Buniolio miesto gyventojų ir svečių sudalyvavo didžiausiame pasaulyje maisto mūšyje. Kaip ir kasmet, gatvės nusidažė raudonai, tūkstančiams fiestos dalyvių vieni į kitus mėčius pomidorus. Šį kartą jų prireikė daugiau nei 120 tonų. Organizatorių teigimu, šiemet šventėje dalyvavo per 20 tūkstančių žmonių. Artimiausią naktį bus giedra, be lietaus, kai kur rūkas. Temperatūra 10-15, vietomis 7-9 laipsniai šilumos. Rytoj dieną išliks giedra, nelis, vėjas rytinių krypčių 3-8 m/s. Temperatūra 26-31 laipsnis.